Ne, pirmiausia, manau, kad vienas žaidėjas padarė tokią grubę klaidą, kur pražudė, manau, visą komandą. Ir ko pasekoje žaidėm vienu mažiau. Galvojom, kad kažkaip susitvarkysim, praleistas įvartis antro kėlinio pradžioje. Paskui praleidom antrą. Bandėm kabintis, neįsimušom iš 100% situacijos. Ir manau, tai nulėmė rungtynės. Manau, kertinis buvo tas taškas, kada gavom raudoną kortelę. O iki tol, ar buvot patenkintas tuo, kaip komanda žaidžia? Taip, viskas vyko pagal planą, ką buvom sugalvoję, kaip pirmą kėlinį atžaisti, kaip išeiti į antrą kėlinį, bet viskas sugriuvo. A kaip dabar apskritai žiūrite tą situaciją kovoje dėl čempionų titulo? Šiandien, aišku, situacija komplikavosi, bet šansų vis tiek yra. Teoriniai šansai visą laiką lieka, bet nemanau, kad kitos komandos nusiteikusios ten paleisti, tiek Vilniaus universitetas, bet viltis miršta paskutinė.